Lietuvoj seniai, seniai, tai byloja ne vien legendos. Baltų gintaras brangus, garsino genčių mūsų vardą. Buvo toksai Palemonas, sako giminė Nerono, bet palikime tai sakmėms, eikime prie rimtosios dalies. Iki pat 13 amžiaus baltai gentimis gyveno, ir tik kunigaikštis Mindaugas juos apvienyti sumanė, tapo Lietuvos karalium, apsikrikštijo valdovas, vėliau buvo nužudytas, valdė tuoj po jo treniota. Vos po pusmečio Vaišelga Mindaugo sūnus į sostą sėdo, bet ir vėl trumpam, mat pastačiatikius pabėgo, valdžią perdavė išvarnui Svainiui savo. Kaip matyti, šis ilgai taip pat neužsibuvo, atėjo eilė Traideniui valdyti, po jo Daumantas dar valdė, neilgai mat žuvo mūšį, būti geidis kunigaikščių, šešerius metus išbuvo, tai pradžia Gediminaičių, jų dinastija didžiulė, jo brolis Butvydas dar valdė, perdavė vadžias sūnui Vyteniui. Štai ir 14 amžius, girdim apie Gediminą. Jis Vytenio brolis buvo, laiškus rašė, Vilnių gynė, savo sūnui patikėjo tęsti valdymą jaunučiui. Broliai nuvertė jį nuo sosto, Algirdas ir Kęstutis. Algirdas ilgai prabuvo kunigaikščių Lietuvos, daug vaikų labai turėjo, du kart puolė Kremliui iš Maskvos. Valdė jis kartu su broliu, jau minėtų Kęstučiu, visgi šalį jis sūnų jo gailai patikėjo paveldum. Bet po metų Kęstutis metams grįžo, o po jo ir vėl valdė jo gailą, su pagalba brolios Skirgailos. Lietuva su Lenkija apvienijo, Jadviga vedęs krikštą priėmęs, Krokuvoj liko tad valdovo sosto, Vilniuje daug kas siekė, gavo į Vytautas didysis. Tai 15 amžius, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, iki pat jūros juodosios vos netapo Vytautas karalium, vainikuot jo nebespėjo, Lenkai pavogė karūną greitai ir pats kunigaikštis mirė. Brolis Vytauto dar buvo Žygimantas Kęstutaitis, bet prieš jį metelių porą valdė dar iš Švitrigaila. Tai jo gailos brolis, pešės tos dvi giminės be galo, ir Žygimantą nužudžius baigėsi valdžia Gediminaičių. Jo gailaičių valanda išmušė ilgai laukta, Kazimieras Jogailaitis, 13 vos jaunikaitis, buvo greitai vainikuotas, Goštautų valdžion įduotas, valdė jis labai ilgai, dar kalbėjo lietuviškai. Kaip ir jo sūnus Aleksandras, kuris lietuvių kalbą mylėjo, deja ilgai jis negyveno, brolis Žygimantas jo sostą paveldėjo. Žygimantų senuoju vadintas, jau 16 amžiuje valdė, vedė į talę Boną Sforcą, turėjo gero administratoriaus gislelę. Ir štai paskutinis jo gailaičių dinastijoje sostą lipa Žygimantas Augustas, nuo 8 kunigaikščių karūnuotas, su Barbora Radvilaite slapta sužieduotas. Ši jauna mirė, palikuonių nebuvo,
Jogailaičių dinastijai galas. Liublino unija sudaryta, abiejų tautų respublika gimė. Dabar kiti karaliai valdė jau abi tautas kaimynės. Henrikas de Valua naujus kelius valstybės valdyme pramynė. Bajorija pati laisvai nuo šiol išrinkti valdovą turėjo, sosto paveldėti tiesiogiai dabar jau niekas nebegalėjo. Taigi išrinko lenkų didikai Steponą Batorą kataliką, davusi laisvę protestantams, vedusi oną Jogailaitę. Turėjo ši dar seserį Kotryną, kurios sūnus Žygimantas Vaza kalėjime gimė. Turėjo svajonę sunaikinti protestantizmą. 17 amžiuje jis ilgai karaliavo, didelių bėdų pridarė. Abiejų tautų respublika tuo metu daug labai žemių prarado. Jo sūnus Vladislovas Vaza vėl gražino laisvę tikintiesiems, sėkmingai gynėsi nuo užsienio priešų, deja to aukso amžius ir baigės. Kazokai, rusai, švedai ir turkai puolė Lietuvą ir Lenkiją. Bandė jie ginti, bet neapgynė. Jonas Kazimieras Vaza ir Mykolas Kaributas Višnioveckis, o tada prie vairo stojo Jonas Sobieskis ir sumušė Turkijos kariuomenę, rūpinosi valstybės gerovę. Ir štai 18 amžius ateina, šiaurės karas ir maras jau be krašto be galo. Valdovas Saksonijos į valdžią stoja, Augustas antrasis vadintas stipriuoju. Stanislovas Leščinskis iš čia valdžią išplėšė, bet du kart abiems dar prisieina valdyti. Po jūgi Augustas trečiasis daugiau ne karais, o menais ir medžioklę domėjos. O priešai nesnaudė, austrai, prūsai ir rusai, tris kart kraštą mūsų dalyjo. Nieko negalėjo pakeisti ir paskutinis valdovas Stanislovas Augustas Poniatovskis atiteko. Kraštas rusams žlugo, Lietuvos ir Lenkijos valstybė, dabar ją valdė imperatorienė Jekaterina antroji. Tuomet visa eilė carų Pavelas pirmasis ir jo sūnus Aleksandras pirmasis, Nikolajus pirmasis, šio sūnus Aleksandras antrasis, valdant kuriam buvo didžiulis sukilimas, uždrausta lietuviška spauda, daug žmonių išsiųsta į tremtį ir katorgą. Jam netikėtai mirus Aleksandras trečiasis į sostą sėdo ir dar daugiau įvedė draudimų, gyvenimą suvaržė, ar begalėjo dar būt blogiau. Galiausiai valdė jo sūnus imperatorius Nikolajus antrasis, tai jau 20-asis amžius, spalio revoliucija, pirmasis pasaulinis karas. Europos imperijoms griūnant atsiranda galimybė atstatyti Lietuvos valstybę. Jonas Basanavičius, pirmasis signataras, pasirašė aktą nepriklausomybės. Lietuvos taryba išrinko karaliumi Mindaugą antrąjį, bet šis nebuvo vainikuotas. Prezidentų laikai išaušo, pirmasis jų buvo Antanas Smetona, po metų dviejų Aleksandras Stulginskis, dar po ketverių Kazys Grinius, valdęs tik pusmetį kariniu perversmu nuverstas. Ir vėl Antanas Smetona stojo prie vairo valstybės ir valdė ją 14 metų ilgiausiai iš visų prezidentų, o tada antrasis pasaulinis karas aplankė. Ir vėl okupacijų metas, vokiečiai ir rusai dėl Lietuvos pešas. Lietuva pateko į Sovietų sąjungos sudėti, tremties nežinomybės metas. Bandė okupacijai priešintis partizanai su Jonu Žemaičiu Vytautu priešakyje, tačiau tos kovos, nors ir ilgai tęsės, deja, liovės
Lietuvą valdė Maskvos paskirti komunistų partijos vadovai blogesni ir geresni. Antanas Sniečkus, Petras Griškevičius, Ringaudas Songaila, Algirdas Brazauskas, okupuota tauta. Po pusšimčio metų savo laisvę ir vėl atkovojo ryštingai Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos pirmininkų Vytautą Landsbergį išrinko. Ėmė vėl kurti lietuvių valstybę, konstituciją savo, pinigą savo. Seimą išrinko, prezidentą paskyrė, Algirdas Brazauskas pirmuoju tapo. Valdas Adamkus iš JAV parkeliavo, į 21 amžių atėjom, perdavė valdžiais Rolandui Paksui, deja nuvilnijo prezidento skandalas. Vėl Valdas Adamkus prie valstybės vairo, tuomet dešimtmečiui atėjo Lietuvos gėlė. Žinia, ledi vadinta prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ir štai šiandien valdo Gitanas Nausėda. Pasaulyje kortas maišo pandemija. Kas dar valdys mus toliau nežinia. Tačiau viena aišku, šiandien čia baigia.